Matom šitą plotelį, ką jūs matote, čia yra 1,5 hektaro. Pasodinsim 5200, aš tikiuosi, kad pasodinsim. Sodinsim eglę ir juodaksnį. Juodaksnis ten kažkur tai toliau yra, aš tiesiog parodysiu, va, matau, jau atrodo, kad juodaksnį pasiėmė. Nebus daug, bet tiesiog orientuosiu, kurioje vietą reikėtų sodinti. Pirma, matot, va, išartos tokios kauburėliai padaryti eilės, tai eilėse vienas stovi palei pirmą eilę ir eina pirmin. Iš paskui kiti, kiek įmanoma, neaplenkiant, nesistenkit, nebūkit stakotoviečiai, reiškia, gerai būtų, kad iš paskui. Sodinu truputėlį, iki šukilint, pasuku, paleidžiu, laikau ir prispaudžiu. Galima šitaip, galima, nu tiesiog nebijot, drypti nebijot, jokių problemų. Dabar jeigu šitą eglutę užaugo, jo šaknis eina paviršiuje, visą tą kauburėlį įsiskiria, čia išeina, čia dingsta ir jinai tą maisto medžiagas augina viršuje, kur pagrindinis dirbožėmio maistinis medžiagas. Tai tas vadinamas mūsų humusinis sluoksnis, tas juodasis. Ja pačia, jau, ja, ten yra jau dažniausiai priesmėliukas arba darkas, tai auga pušys. Tai dėl to pušis ir sodina to kolę savo, bet jinai turi pagrindinę šaknį, šaknis eina gilin. Ir visos pušų, ąžuolo šaknis, pušų šaknis, skverbiasi gilin iki 3-6 metrų netgi. Tai, o eglė eina paviršiui, tik paviršiui.